sakytų, kad muzika ir ypač klasikinė muzika yra be galo stiprus dalykas ir iš tiesų atsipalaiduoji ir leidi tai muzika ateiti į tavo širdį, tai man atrodo tai veikia geriau negu vitaminai, geriau negu sportas, kaip bus oras ar miegas ir tai turbūt padės ir pavasarį greičiau ateiti. O šiaip pati idėja, manau, kad tai mums reikia vargonų, kad na, bet kokiam miestui, nesvarbu, ar tai yra didelis ar mažas miestas, o turbūt ypač ir mažesniems miestams, kaip Kėdainiai, reikia kultūrinių renginių, dėl to, kad kultūra, menas, muzika, visa tai, ką mes galime pamatyti, pajusti širdimi ir ne tik tai išgirsti per radijo imtuvą, ar pamatyti per televizorių, yra tai, kas mus praturtina, tai, kas daro mus turtingesniais dvasinė prasme ir tai, kas iš tiesų teigiamai veikia mūsų sielą. Ir man taip smagu jūsų tiek daug čia matyti, nes tai reiškia, kad jūs visi, jums visiems iki vieno, vienodai rūpi, Kėdainiai, muzika, ir kultūra. Tai leiskite man pristatyti pirmiausiai jums gros jaunas merginas iš muzikos mokyklos, kurią beje ir aš veikiau kokią lakmą pukščiausius, bet dabar dėja nebegroju. Kamerinis trijo Aistė Kugaitė, fleita Danielė Paušaitė, smuikas Elzė Kaziukonytė. Merginos ir jos atliks du kūrinius. Tai Georgo Filipo Telemano sonata S-dur, trečia ir ketvirta dalis, ir Frank Bell vakaras prie jūros, opusas 252, numeris trečias. Prašau, jėgau, mokytoja Zina Geičienė ir mokytoja Olga Paukšienė. Ačiū mokytojams, kad thank you.
pakviesti Kedainių dvare. Dabar susikūrė po berods, vėl susijungė kaip kokia aba, kuri niekada jau nesugrįžta, bet Kedainių dvare vėl po 18 ar 16 metų mane pataisys ir vėl jie kartu būtent šitam kilniam tikslui, kad surengti šitos koncertus. Yra devėtis, kai kurie pasiduoda ir būna, kad ir labdarai dovanoja tikrai bažnyčios susidarinėjai. Surinkimas 3 mėnesiai, 4 panašiai. Žodžiu, vargonai yra didybės instrumentas. Tai yra Julija Maksimės. Edvinas Šablevičius. Gedrė Kasigoninė. Idėjos autorius, kuris gros fortepijonu savo pagrindiniu pirmuoju instrumentu, tai Robertas Lamsolis. Kedainių dvare paruošęs ne vieną kūrinį, bet pradės nežinomo autoriaus Allegro. O po to girdėsite anglų kompozitoriaus Viljamo Korbeto sonatą 1-4 dalis.
Thank you.
pažinau su Greta, tikrai pirmą kartą išgirdau, kaip jūs gražiai dainuojate, tai ar Kėdainiams reikia? Aš manau, kad reikia, dėl to, kad Kėdainiai yra iš tiesų labai senovinis miestas, kaip mes visi puikiai žinome, o vargonai tai yra senovinis instrumentas. Tęskime mūsų koncertą ir Giedrė Kaziukonienė, altas, ir Robertas Lamsuotis, fortepijonas, jums atliks Gabrielle Fauré, Cantine de Jean Racine, opusas 11. Thank you.
parapiją. Ir jis beje buvo kunigas ir virtuozas, smuikininkas. Jūs išgirsite Antonio Vivaldi trio, dviejų dalių ir atlieka nuostabusis Kėdainių kvartetas. Thank you.
dėliojate šitą programą, Kedrė, pagal ką? Kažkada, kai Robertas paskambino ir pasiūlė atgaivinti šitą idėją, tai buvo prieš kalėdas gerokai, tai pirmas buvo vizitas į Rusiją, į natų dėžės. Ir kai buvo išpūstos natų dėžės, tada buvo gaivinama atmintis, ką mes prisimenam, ir tada jau derinom su Robertu telefonu, labai būtiškai, paprastai, repertuarą ir taip po truputėlį paskui gyvai atsirinkinėjom. Kai kur paryškinta pieštuku, kai kur kažkurios natos yra iškastos, netgi tokios vat, Roberto, man atrodo, natos yra su darbu. Bet jų kūrinio gerumo tai neapsprendžia, tik rodo kokios kurščios nubrotas ir labai mėgstamas. Aha, tai vadinasi iš tikrųjų bus geras kūrinys. Thank you.
jisai buvo muzikos mokytojas, mokykloje muzikos. Aš mokiausi fortepijono, nes vaiko, bet mano draugė Rūta buvo pas Edvino mokinė, jis sakydavo, Tylos. Tu vargonai, tai išvalo sielą. Man būtent, iš tikrųjų. Nes ta vibracija ir ta muzika, kuri eina iš tų metalinių triukų, yra kažkas ypatingo, ar ne? Kažkas to. Tai va, žinokit, kai jau kai Kėdainiuose bus vargonai, tai visas energetinis laukas Kėdainių pasidarys geresnis. Čia už patvirtintas santykis. Norėčiau vėl pakviesti nuostabią dainininkę Grėtę Jokubauskienę. Ir žinoma, Kėdainių kvartetas, girdėsite vengrų kompozitoriaus Franco Leharo Džiuditos ariją iš operos Džiudita.
tie, kurie didžiąją dalimi prisidėsite prie to, kad Kėdainiuose būtų vargonai. Mes teisime muzikos keliu, jeigu jūs teisite su mumis, mes pasieksime gražų tikslą, suvienysime bendruomenę ir kada nors už keletą metų džiaugsimės didinga vargonų muzika. Ačiū jums visiems.